dobrai fantastikos mėgėjai. Labas rytas, tariam iš Krokuvos. O galbūt iš Krakovos. Gal iš Krokovos. Nežinau tiksliai. Išsimiegojom gerai, kas svarbiausia, išsiskelbėm drabužius ir patys savo nesmirdim, bet čia tai jau yra, žinokit, toks pliusas. Ir ką, pradėsim mūsų ekskursiją po Krokuvą. Turim gerą pusdienį, eisim pasivaikščiosim, aplankysim vietos žymiausias, į bažnyčią kokią nueisim. Tai va, būkit su mumis. Ir ką jūs galvojat, karočią, Adomas Mickevičius Lenkijai pavirto Adamovui Mickevičiui. Nu čia jau ką kiek yra. Įsivaizduojat, Lenkai, Mickevičių nupiso, nu čia viršūnė jo. Va, čia tai menas. Žengėme per Floriano vartus. Gal značiai Užėjom už Mickevičių. Va, įžengėm Floriano vartus. Saulė šviečia. Priešais kiti vartai. Vienu žodžiu, mes išėjom iš senamiesčio, mums reikia grįžti atgal. Įdomios tos Lenkų miniatiūros, va, sudeginti BMW, besivaliojančios bonkos. Keistai čia kažkaip tai visą tai susirodė man. O, ir fotelis yra apvirtęs. Man po biškutį įtarimas kyla, kad Krokuvai bažnyčių daugiau negu Londone pubų. O, ką jūs rodė? Ne apie tą pliką, aš apie karietą. Karvelio aikštė. Elizabeta Šikalinė. O, kaip, no. Lėsim, šikštoj mane. Все, регинка. Vroclavas, Vielička. Kiek suprantu, visų miestų herbai. Masono simbolika. Daumantininis arkliukas. Daumantas varduose. Tempia baltą karietą. Numeris 4. Ėjom ir priėjom, va štai, Krokuvos pilis už mūsų nugaros. Eisim pasvankiot aplinkui, dabar pažiūrėt kas kur. Prie pilies dėdas lenkiškas dainas dainuoja. Randamės Krokuvos pilies kieme. Pilva žmonių. Eisim patyrinėti, kas yra. Einam ieškoti rūgančio drakono, kažkur tai sėloj, tai drakošą, kuris rūko. Kažkur reikia nusileisti, pamatysime drakošą. Pasak legendos, šitam purve gyveno drakonas. Jis liepdavo kaimiečiam duoti gyvulių, o jeigu neduodavo, tai ėsdavo kaimiečius. Dabar mes einam į tą urvą pažiūrėti, kur drakoša gyvena. Va šitoj jau gyveno drakonas ir čia gerai visai buvo įsitaisęs, jisai čia savo rydavo visokias karves, jaučius, kiaulės, paršus visokius. Jeigu net neždavo kaimiečiai, tai sakydavo, karočią, su jais jūs. Mes randamės po pilim, tarp kitko. Atsiprašau, suklydau, čia drakonas gyveno, ten drakono tualetas buvo. Šikinikas drakono, o jisai čia gyveno. Arba gal dar ir ne čia, gal vėl klaidino šį, jūs nežinau. Visokių zakamurkių drakonas šį prisirengęs buvo. Praėjimų žėjimo, o čia matyt piliesti už pamatai.
Štai jisai kaimiečių siaubas. Gražuolės. Čia turėtų ugnims spjaudytis, kiek skaitėm. Jo, nes žabtai aprūkė visi. Drakonas. Oi, eisim paskaityti apie drakoną. Oi, neįsim, čia užstojam. Karočią, drakonas ką tik leido ugnį, bet pramazinau, tai liksit ugnies nematę. Čia žabtų ėjo ten pasitį. Pavaikščiojom po pilies kiemą, nusileidom į drakono urvą, žiūrėjom drakoną, dabar va sėdžiu savo po unksmiai ir eisim toliau pasižvalgyti po Krokuvą. Nu, šitom durim tai metų jaučiu užtektinai. Griunvaldas. Kaune tokia gatvė buvo. Kiek aš žinau apie jį, realiai paėmus. Užvarėm kavos atsigerti į kaviniką Senamiestį. Dabar ekspreso. Ten mano kepurė. Atsigėrę kavos, dabar va ragausim tradicinę lenkišką virtuvę. Kebabą iš Turko, dėžutė. Kaip Paulelis priklausomas nuo alaus negali gyventi, tai Sigitėlė karočią nuo ledų. O, kokią porciją. Skanaus. Nu ką, grįžom prie mūsų mažulio. Ratai neužblokuoti, vadinasi viskas gerai, nes buvom biški neaiškus dėl parkingo. Nu ką, išvažinėjom iš Krokuvos, sustojom kuro, užsipylėm pusę bako ir dabar jau judėsim link Energylandijos. Susiradom tokį kaip ir kempingą, tai nežinau, važiuojam tenai ir žiūrėsim kur miegot, nes orelis toks biški ne kažką kaip ir lietutis, tai jeigu nelis, tai turbūt stosim kempingę, o jeigu lis, tai gal tada reikės ieškotis kažkokio vieno būto vienai nakčiai ar dar kažką tai. Tai va, kiti update'ai jau bus iš tenai. Pasiekėm savo finalinį tikslą, Energylandiją. Įsikepsim šašlikiokų, išsimiegosim ir rytoj eisim tenai už nugaros. Ten yra daug visokių amerikietiškų kalnelių. Aukštyn, žemyn, nu vienu žodžiu, turėtų būti linksma. Trusikus įsiplovėm vakar, tai pakaitinių bus, jeigu netyčia įvyktų kokia bėda. Ir ką, iki rytojaus, hebra, rytoj padarysiu kempingo apžvalgą. O dabar valgyt ir miegot. Bye!